Pirmiausiai, tai buvo labai didelė privilegija dalyvauti šitame projekte. Dalyvavau kaip vertintoja, tačiau turbūt gavau naudos ne tik kaip vertintoja, nes dalinimas gerąją patirtimi, savo įžvalgų įsakymas, ieškojimas bendrų atsakymų kartu su kolegomis man taip pat davė labai didelės pridėtinės vertės, todėl kad gerąją kolegų patirtį galiu panaudoti savo darbe, o kolegos turbūt atsižvelgia į mano patarimus. Kas buvo sunku šitame darbe, tai turbūt, kad dalinti patarimus yra prisimti atsakomybę. Ir kai kuriais atvejais tavo patarimas turi būti labai pamatuotas, labai pasvertas, dėl tos priežasties, kad žmonės bando į jį įsiklausyti ir daryti tam tikrus pokyčius. Labai džiaugiuosi šiuo projektu, kad jis buvo skaitmeninėje erdvėje ir mes galėjome sutaupyti savo laiko sąnaudas, esant reikalui susijungti nuotolinės konsultacijas, konsultuotis ir kalbėtis kartu. Žinoma, nuotolinis darbas turbūt neatstoja gyvo bendravimo, bet tas labai svarbu. Dirbdama šitame darbe taip pat naudojau įrankius, pildžiau platformoje, ataskaitas, teikiau savo refleksiją. Taip pat naudojausi dirbtino intelekto patarimais ir bandžiau sudėlioti tiek savo mintis, pasižiūrėti, ką gali geriausia pasiūlyti dirbtinas intelektas šitame dalyke. Ir manau, kad tai yra neįkainojama patirtis, stovėti vietoje negalima ir šitą projektą reikėtų tęsti, tik tais apmastyti apie tai, kad viena diena galėtų būti gyvo bendravimo, o likusios 2 arba 3, tada jau nuotolinėje erdvėje per skaitmeninę platformą, pildant visiems kartu, matant įžvalgas ir jeigu kyla klausimų, visada galima pasijungti į nuotolinius susitikimus. Tai dar kartą dėkoju.